Labas bičiuliai. Girdit ką nors? Nieko. Štylius. Ir nepatikėsit, kur aš esu. Šiemet pirmą kartą. Ir Kauno Marios. Kauno Marios. Pietus. 12 valanda. Ir sugalvojau, jeigu išbūsiu, nepabėgsiu ant vakarinio. Ant vakarinio paieškoti ešeriokų. Ir vėlgi dar net nesusirišau su toliau bandyt prisijaukint Graffiti Leader korto UX spinigėlį, o čia Kaunomari, manau, pats tas su jau bus 7-8 gramukai. Kaip ir minėjau praeitam video, pinigėlis iki 8 gramų. Ir kurį man užfundijo Kęstutis iš Lucky Tackle. Beje, bičiuliai, kas ano video nematėt, vėl priminsiu, tai Lucky Tackle L visiems pinigam su nuolaidos kodu UNI10. 10% nuolaida. Kodėlgi nepasinaudot? Tokia galimybė. O kotukas, nu aš jau vienąkart gaudžiau. Sunki žvejyba buvo, bet apžuvinau ir tikiuosi, kad dabar bus geriau. Fainas kotukas, va, dar sik. Galiu jums parodyti, kas nematė nasiki. Šiaip, užėkit, pasižiūrėkit, aš ten daugiau apie jį pakalbėjau praeitam video. Nuorodą paliksiu aprašymę, kaip visą laiką, arba va čia kažkur tai jums bus. Tai kotukas, kaip ir minėjau, 0,5-8 gramų užmetimas. 2,9 m berods centimetrai. Štai tokia rankinytė, logotipas, viskas. Vienu žodžiu, ekstra festas. Džigui, džigrygui, netgi lengvam dropšotukui. Nu toks, kaip skait, kaip aš sakau, čiuliai, kotas sistemom. Sistemom, įvairiom variacijom, tikrai labai geras ir kaina, bičiuliai. Čia, kaip ir jau minėjau, truputį pigesnė versija, o kodėl jinai pigesnė, tai vėlgi pažiūrėkit praėjusį video, ten aš papasakojau. Tai manau, tiem, kas nenori visiškai biudžetinio ir nenori labai sakykim, premium top klasės brangaus, tai šitas variantas drąsiai jum. Bičiuliai, drąsiai jum. Nes jo kaina parduotuviai ten apie 200, gal 2 su mažu trupučiu. Tai sakau, variantas labai tikrai geras. Tai, o, kas čia bangų nėra, jau nešioja mane. Tai va, tai aš ryšuos. Džigelis, dar pasiėmėjau UTR-ą, galbūt dropshotų pabandysiu. Nu, sakau, nežinau, pernai vienas iki buvau trumpai ir viskas. Šį sezoną ne vienos žvejybos Kaunomari, apleidau visai. A, ir va, vėlgi, lygtai tokių pasigirdo gerų ženklų, kad lygtai atseit su kirminais reikalai taisosi. Smetame, kad kaip ir ar tai sumažėjo, ar tai visai jų kaip ir beveik nėra. Tai va, būtų gerai pagaut keletos kutamų ir pažiūrėt. Filiukę padaryt kokią. Nu, vienu žodžiu, sakau, pirmiausia reiktų pagaut, o paskui žiūrėsim, kas su jais darysim. Nes ir pačiam norisi įdomu, ta prasme, sužinot, pasižiūrėt tą situaciją. Tai gerai, bičiulė, aš ryšuosi ir susitiksim jau pirmam taške. Nu ką. Tiesa, bičiuliai, būsiu, ko gero, aš būsiu biškį apsimelavęs jum. Dabar, vat, kai dar plaukiau kitos vietos, prisiminiau, juk su Marium bandėm starkio atidarymągi čia daryti Kauno Marėse. Taip kaip filmą nebuvo, tai pamiršau, o klubiokai ir patronai, tai žinai viską, juk tada buvo, tų starkiukų buvo. Dabar neatsimenu, kiek, nu buvo,
gal link 10, bet esmė tame, kad nu, nebuvo ką neverti, nebuvo jie verti išvyst, kaip sakyt, ta žvejyba išvyst dieno šviesą. Tai va, bičiuliai, kas norit daugiau žinoti ir visą šviežiausią informaciją, jungitės į patronus ir memberius, klubiokus, kaip aš vadinu. Nes kau, ne viskas, tikrai ne viskas pavirsta į filmus ir papuola į viešumą, taip sakant. Nu, aš bandau pirmą kibimą užtarėt. Pirmas sustojimas, šlaitelis, kažką tai parodė echolotas, bet aišku, greičiausiai balta žuvis, nors tai prie dugno prisispaudė, gal ir galėtų būti ir šeriokai. Nežinia, kaip čia bus. Sakau, dabar 12 valanda. Patys pietus. Tai vėlgi. Pabandysiu, jeigu kantrybės turėsiu tiek, tai iki vakaro. Nu, vakarinio. Bičiuliai, pirmas yra bet ant rupšoto. Džekelis kol kas nieko. Čia žiūri, vis po valtimis pakyla kažkas. Ant džekelio atsivijo vienas. Bet nieko. Paėmiau rupšotą ant antelės. Ir pirmas ešeriokas. Vidutinis toksai. Na, žiūrėsim. Jau, kaip pasakyt, atsidariau. Tiesa, ant rupšoto. Kolektyvas po biškį link kranto jau duodasi, o aš dar tik tai įsimiegojęs. Dar tik pradedu, nu, aš sakau, šiandien gal visos viltis link vakaro. Sivijo, bičiuliai, vėl visai neblogas. Plemba, lyg tai baks yra, matosi. Ir ne, jau antras juk dabar, tai toks gal 105 gramų, bimt ir pabėgo. Kažko tai jie dabar nerandu raktelę. Pirmai porą kart prisilietimų. Yra, bet nekimba. Ir pakyla, vat atsivėjo iš 7 metrų gylio iki pat viršaus. Seka, bet kažko tai trūksta pužiokam. O, pičiuliai. O. Košio, laptis koksai. Krupsmik. Gražuolis. Parasduosim, buliomakai smeigia. Antras. O, tokie tinka. Tokie tyrimui tinka. Kaip minėjau, bent jau 10 pagaut tokių ir pafiliuot. Pasižiūrėt, ar kaip ten reikalai su tais kirminiukais. Kol kas taip sunku, kai jie čia man duodasi. Jų prisilietimų kaip ir yra, bet ne, nerandu vaisto, arba nerandu piktesnių ešeriokų. Of. Toks pusiau skutamas. O vežiukas, du metimai, du ešeriukai.
Du metimai, du ešeriukai, bičiuliai. Aišku, tokie. Tokia, nu žiūrėsiu, sakau, mano šiandienos tikslas, kai po tokios pertraukos pagaut bent jau 10 eksperimentui. Ir pasižiūrėt, kaip čia tie kirminiukai laikosi. Oho. Tai kaip? Piktas koksai. Taip į lupytę. Kas čia jie? Burys. Atsivėjo, ne? O, nu. Nu tai. Nesuprantu. Mūšai ir. Svarbiausia. Imt neima. Atsivėjo va, iki pat viršaus vėl visas burys atėjo. Ir nepaėmė. Nu tai kas čia, ką čia jam daryt dabar? Ką čia jam paduot? Ką jam čia paduot tokio? Įdomiai. Nesuprantu. Nepagaunu kažko tai čia. Svarbiausia yra, atvejas jau kelintą kartą, dabar kokie 8 musė atsivyja. Ir nepaėmė. Pagaliau. O, kiek atsivėja. Nuka, nuka, nuka. Dova. Dar vienas. Koga tie. Nu, ir dar trečią panėti taigi. Prisidariau bičiuliai konservų. Galvoju, gal konservų užvalgysiu. Gal aš valgysiu, tai gal ir ešeriai pradės valgyti. Žinau, užkast. Bandysiu pakeisti biškį lokaciją. Pasiduot į viršų, tai čia vienas kaip, nu supratot kas, vidury marių, nu ne tai kad vidury, bet vienas, aplinkui nieko nėra. Gal aš visai ne čia gaudau. Tarp kitko, konservai. Šį kart ne žuvies. Jauno stirniuko. Ir kai visą laiką įsidėta įsidėdavo, o kur šakutė, kur šauklas, reikės. Įsigyt
kaip sakant, rem komplektuką. Ir žiūrėjai, konservai ne šiaip kokie, o va, turiu, netgi galiu pareklamot mano gero bičiulio šerniukas, elnieną, stirniuką valgo dabar, ragau iš tikrųjų, atsiuntė pakaštovot Kymantas, kontaktus vėlgi paliksiu aprašymę po video. Bičiulis turi savo, kaip sakyt, viskas legaliai. Turi savo įmonėlę ir gamino konservus iš žvėrienos, iš, nežinau, iš visko turbūt, ir iš žuvies, ir tiesiog gali padaryti iš jūsų turimos mėsos ar žuvies, ar gali tiesiog nusipirkti pas jį. Tai va, kontaktus paliksiu aprašyme. Kam įdomu, galite užėti pasižiūrėti. O stirniukas bičiuliai tikrai geras. Nu, kitą žvejybą ragausim, gal šerniuką arba elniuką. Tai va. Pavalgau ir turbūt šaut reiks ten, kur gal kur žvejų daugiau ar ko, nes sakau, čia nieko. Tos vietos matyti ne tik žvejai nežino, bet ir žuvis. Pakeičiau taškelį ant sekliuko ir pirmų metimų toksai netickas galia, sakau, dabar taip kaip šilta dar vasaros režimas jam, nekaip jie, kaip sakyt, nenurimsta, tokie jie greiti, va čia kažkur tai bėgiojantis. O, dar vienas mikro. O, visai. Kaip sakau, reikia pagauti atsinkelį, nors vis taip neprisitaikau su jos, gal su mažiukais bus lengviau. O, bičiuliai, čia bakstelė. Kas čia galėjo bakstelt? Negi lapčius geras. Toks bakstelimas buvo. Bum, tik tai. Oho. Žiūrėk, nuo sekliuko. Nuo sekliuko, bičiuliai. Koksai. Thank you.
O, pičiuliai jau vėl užsėda ant patraukimo. Nu, matai, tam sėkliui. O, kai čia taip. O, koksai. Našus. Po truputį matau, kad jau eksperimentas pavyks. Ko gero, jau desėtkai metės. Būtų gerai dar truputį jos pasididint. Kaip laužia, atrodė nedidelis. Lapčius dar vienas koks. Bumt. O, vienas panašesnis dar į vakarą. Nejuda. O, pičiuliai, kažkaip taip apgaulingai, iš pradžių liktai nestiprėja, o paskui, kaip sakant, padidėja. Matau, kaip čia. Žus. Gražus. Opa. Lizdelį gražesnių, bičiuliai. Vėl. Arba čia tas vakarinis išėjimas jau dvauktas. Vėl skutamas. Gal biški mažesnis. Toks pat. Gražu. Nu ką, bičiuliai, sušilau. Baigsiu turbūt šį pasirodymą. Iš tikrųjų, ką žinau. Aišku, kai visą laiką tie šeriukai maži, bet nu, veiksmą čia aukštupį, tikrai daug ko, kakta šlapia. Tai gerai, reikia, ką mes čia, kiek mes čia turim. Didžiausiai iš mažiausių. Gerai, reikia maždaug 10 pasilikt. Ir kaip minėjau, apie 10 pasiliksiu, čia tokių visai skutamų papolė keletą. Tai va, ir pabandysiu pafiliuot, padarinėt ir pasižiūrėsim, ką gausim. Taip, kad nejunkit lauk dar, dabar susitiksim Audriaus Uniko virtuvėje. Kol kas tiek ir keliamės į virtuvę. Ką, bičiuliai, kaip sakant, teisybės akimirka ir 10 didžiausių iš tų mažiausių, ką pagavau jau vakar, taip vakar vėlai grįžau, susivėlinau, tai šiandien ramiai. Vienu žodžiu, pabandysim, pafiliuosiu, nes filiavimas, tai kai filioj, geriausiai matosi tie kirminiukai, todėl kad jie dažniausiai už šonkaulių arba nugaroj tiesiog mėsoj būna, ne viduriuose, ne kur kitur, o pačioj mėsoj.
Tai ir pažiūrėsim. 10 ešeriukų. Išdarinėju ir pažiūrėsim rezultatą. Nu ką, darbščiosios rankutės. Pradėsim. Nuo mažiausio turbūt, link didžiausio. Atsimenat, kaip filiuot? Jaunam čia biškį. Gal čia kažkas tai. Gal pasirodė. Vaizdelis nekoks, bet vieną turim, bet čia viduriuose. Nu jo. Biškį gal negerai, kad aš jos po nu, kitą dieną dar ne, va. Tai jie, esmė tame, kad jie būna, jie, kaip pasakyt, žuvis, kai nustimpa, tai jie bėga iš, nu, iš. Pačioj mėsoj nėra, bet taip kaip jau va. Va, visur. Ta prasme. Pačioj mėsoj lyg tai nėra, bet taip kaip yra pačioj žuvėj, tai šitą brokiju. Sekantis. Šitą užskaitom. Vienas vienas, kaip sakant. Čia liktai irgi nieko. Du sveiki. Nieko, trečias. Trys sveiki. Turim dar vieną.
O šitas. Šitas bičiulė, va matot. Čia va, čia va. Kodėl va sakau, u, filiuot reikia, todėl kad čia va. Brokėjom. Šitą brokėjom iš karto. Va. Vaizdelis nekoks. Va čia yra, čia. Fui. Taip, kiek? 3 sveiki, 2 negeri. Žiūrim toliau. Taip, 4-2. Nu, praeinam prie didesnių. Sulindė, skau jau jie. Bėga iš. Tokie bičiuliai netinka. Tokie bičiuliai netinka man visai. Tas 5-3. Visi jie. Jis. Net pačiam, bičiuliai. Nežinau kiek. Va. Nu, vaizdelis. Kur tau? Vajacis. Jie sakau, mat. Oj. Baisu. Vien. Ne. Fu. 5-4. Nu į ką? Būnu savas. Ką aš galiu pasakyti? Ne, man tokie netinka, bičiuliai. Nu, bičiuliai, nežinau. Iš 10, 5 kirminai. Gal ne visose, pačioj
mėsoj, sakykime taip, bet vėlgi para laiko po, nu, va vis, nu, realiai para laiko po pagavimo, tai jie kaip ir bet koks parazitas iš, kaip sakant, nugaišusio, nustipusio kūno, nu, bando pabėgti, tai va, lenda. Nu, ar jum tinka tokie, ta prasme, valgyt? Nu, čia kiekviena, aišku, pasirinkimas, bet esmė tame 50%, va, 10 visiškai atsitiktinio šeriukų, nuo kopūstinio iki 350 tas paskutinis buvo. Ir matot, kiek. Paskutinį kartą, kai dariau tą eksperimentą prieš čia kelis metus, tai berods buvo iš 10-7 tą kartą papuolio, dabar 50-50. Man asmeniškai ne, toks variantas tikrai ne ir dar, kaip sakant, lauksim. Gal kada kas ir pasitvarkys. Vat ir įdomu, kaip parašykit komentaruose, o kaip starkiuose, nes žinau, kad starkiuose irgi tas pats. Bent jau buvo, o kaip dabar? Tai rūkyt, kept, nu, kai nematai, nežinau, bet paskui valgysi mėsytį, tai juk balta ir tokie, nu, vienu žodžiu, fui. Tikiuosi, niekam nesugadinau apetito su tokiais vaizdeliais, nu, bet reik, o kas parodys, jei ne aš. Tam kartu eksperimentų, manau, tiek ir kaip visą laiką užeinam atributikos pasižiūrėt, vienas kitas laikas už tos kirminiukus ir ešeriukus. Ir kas norit žinot daugiau, jungitės į klubiokus, į patronus, susitiksim kitam video. Iki ir nevalgykit žuvies su kirminais.